Ну, гаражи я вожу. Нет, короче, не буду. Вожу парни. Элеронов служит. И сам пил вот. Стабилизаторы служат. Ты то пер толи, бывай. Да, гирди. Ты же знаешь, дел ко не веки. Шаруны. Элероны. Ну, лужа. Буба, ямчу, как шкур. Но греча. Вот, эй, Матео, жюри. Ne, čia bus nuo smūgio, girdėt. Kaip kalė žemyn, taip ir nu, atplyšo. O tie plėvelė kaip laiko tas stipriai. Ne, čia bus nuo smūgio, tai kalė žemyn, taip ir sukimo. Galvoju, kad jo. Aš spėjau, buvo per toli, žinok. Nes dabar viskas, nu tai žiūrėdavo, viskas veikia. Varikliuką. Tu prieš tai nevalgai. Variklis neveikia. Arba variklis atsijungia. Ne, tai pilotuotų. Jo, aš pilotuotų. Nu jo. Antrą kartą jėsą, vis daną, sudeginau jėsą. Į esą sudeginau. Jo, čias. O gal žinai kas? Gal sudegi man tas jėsą. Pakylant? Ne, kai jau skraidžiau.